Tetetet kazino LKL ir Seb Bank organizuotas projektas Junior NBA Lietuva finišavo Kauno Kazio Griniaus progimnazijoje. Čia buvo aplankyti Junior NBA Lietuva turnyro nugalėtojai, kurie buvo pasivadinę Clippers komandos vardu. Pasitinkame ir finišuojame su pakeliomis nuotaikomis. Vylėmės, kad projektas pavyko, su Seb Banku finišavome Kaune pas čempionus. Simboliškai, kad pas čempionus ir įvyko paskutinis renginys. Los Angeles Clippers komanda iškovojo teisę Kaune surengti šį renginį. Todėl mes esame čia Kazio Griniaus progimnazijoje ir dėkui visai bendruomeniai už puikų renginį. Man įsiminė krepšininkų paprastumas, nes dauguma vaikų nepaslaptys jos mato tik per televizorių, nebendrauja, o šiandien turėjau galimybę pabendrauti betarpiškai. Ir paprasti žmonės, panašiai kaip ir mūsų vaikai. Vaikų savo vizitu pradžiugino ir Prienų Birštono Vytauto klubo žaidėjai Domantas Šeškus, Vaidas Čepukaitis, Šarūnas Vasiliauskas bei vyriausias komandos treneris Virginijus Šeškus, kurie nori atsakinėjo į visus vaikams rūpimus klausimus. Kartais gauni gerą pažinį, kartais ne, tai ir mum kartais sekasi pataikyti, kartais ne. O kaip išmetimais kolentos? Kablį dėt, pavyzdžiui? Dar kablį neteko įdėti, bet pasistengsiu kitais metais tai padaryti. Seb Bank organizuojama akcija jau nuo mažų dienų skatina vaikus atsakingai rūpintis savo finansais, nuo taupimo patirtimi pasidalino ir patys krepšininkai. O to, Martai, o turėjai, pavyzdžiui, ar gal neturi dar keulę taupyklę? Turi, dar nesu daugiau. Dar ne, bet jau nedaug trūks. Aš labai labai taupau. Turėdavau dvi taupyklės ir iš vienos perkėdavau kitą, kurios tėvai nežinojo. Ir visada sakydavau, kodėl man tuščia, biškiai galit gal padėti taupyti. Ir taip taupiau į dvi taupyklės ir visada norėdavau kokį tais laikais irgi muzikinį centrą nusipirkti ar kompiuterį. Nu, tai taip ir sustaupydavau. Seb Banko atstovai džiaugiasi prisidėję prie puikaus projekto, kuris vaikams dovanoja tik geras emocijas. Fantastinis renginys, iš tiesų labai labai smagu pajausti tą dvasę, tą atmosferą, tą šypsenas ir geras emocijas. Krepšinis tai yra šia veikla, sportas, kai kalbam apie vaikus, tai ir vaikų krepšinis, tai yra tokie dalykai, kurie vaikus moko. Šalia to, ką jie mokomi mokykloje, jie jos moko tos disciplinos, sistemos, drausmingumo, o manyčiau, kad šitie kriterijai, šitos vertybės yra labai svarbios, kai kalbam net ir apie finansų valdymą, nes visur yra taisyklės, visur tas taisyklės reikia žinoti ir visur jų reikia laikytis. Smagių renginių buvo patenkinti ne tik mažieji žiūrovai, bet puikių atsiliepimų neslėpė ir patys Vytauto krepšininkai. Labai smagu buvo, labai visas organizacija, viskas super suorganizuota. Lūkesčiai iš tikro pastvirtino su kaupu, nes vaikai visi džiaugėsi, plojo, toks pats palaikymas kaip ir per rungtynės. Nustebino iš tikrųjų, nes vaikai buvo žiauriai aktyvus ir vis tiek. Maloniau, kai jie taip aktyviai dalyvauja tuose žaidimuose visose ir tada pats kažkaip įsijauti į jų tą būrį. Nu, ir praėjo labai greit viskas, labai fainai, labai smagiai. Renginio metu netrūko geros nuotaikos, puikių emocijų, o labiausiai įsidrasinę nepabūgo ir uždainuoti. Ir stokinkovas, stokinkova vėl.